Žiūrėkit, Vytai, kadangi valdžia nelabai padeda pensininkams ir nelabai jais rūpinasi, aš tiesiog bandžiau internete ieškoti, o kasgi Lietuvoje gali pasirūpinti žmogum, kuris netgi neturi pinigų užtektinai maistui. Tai radau, kad yra toks Maltos ordinas. Galbūt trumpai save pristatykite, kad ir kiti pagyvenę žmonės žinotų, kur kreiptis. Taip, tai mes esame organizacija, kurios pagrindinis tikslas ir yra pasiekti tuos žmonės Lietuvoje, kurie gyvena sunkiausiai, skurdžiausiai. Ką mes galim padaryti, jeigu yra maisto problema, mes arba maisto paketais padedam, arba karštą sriubą į namus. Taip pat, jeigu yra vienišumo problema, turim būrį savanorių ir jie gali reguliariai lankyti irgi žmonės. Tai šitais dviem dalykais galim pasistengti padėti. Taip, aš esu vieniša, bet 88 metai, bet aš repliuoju, aš visur nurepliuoju savo kojom su lazdele. Suprantat, kad dabar jau lifto problema bus greičiausiai išspręsta, maisto turėsite ir greičiausiai kompaniją pokalbių irgi turėsite. Nu, kai bus bėda, tada aš jums vėl skambinsiu.